Labai diena. Pamokos tema – myslės ir minklės. Labas, kiški. Jei minsi myslę, tai tavęs neėsiu. Klausyk. Ir su ūsais, ir su uodega, ir plaukuotas kaip katė, bet ne katė. Vaikai, padėkite man. Dabar man reikia pagalbos. Padėkite, vaikai, nes kiškis jai įminė minklę. Kas žiemą baltas, o vasarą pilkas. Vaikai, ar pastebėjote, kuo skiriasi myslė nuo minklės? Myslė – tai posakis, kurio prasme reikia įspėti, o minklė – klausimo formos myslė. Šiandien mes minsime myslės ir minklės. Pasimokysime jas atskirti. Kur yra minklė? Kas nutunka nepenėtas? Kur yra myslė? Balta drobulė visą žemę užgulė. Kuri minklė tinka pelėdai? Kas dieną akla, naktį akila? Kurios myslės įminimas esu aš? Kai tik lapai sušlamėjo, tuo jį gyrė nudulkėjo. Apibrauk myslės ir žinosi, kurios maišus lapė nusineš. Kuris sakinys yra myslė? Be rankų namus pastato. Pabaig minklę. Kieno galva neturi? Plaukų, ausų, nosies, akių. Visi atsakymai čia yra teisingi. Rask myslių atsakymus. Atbėgo sesytės, užrietusios nosytės. Kas? Nei ausų, nei akių, o aklus vedžioja. Kas? Penki tvartai, vienas durys. Kas? Kas tai? Aukso lenta praskilo, visas vietas sukilo. Auksinis kamuolėlis po dangų rytinėjęs. Šiapus kalno sutemo, anapus kalno prašvito. Tai myslės. O kas tai? Kas pučia be lūpų? Kas lekia be sparnų? Kas atkelia vartus be rankų? Minklės. Suskirstyk myslės ir minklės. Apibendrinkime. Myslė – tai posakis, kurio prasme reikia įminti. Minklė – tai klausimo formos myslė. Pasidomėkite. Daug myslių ir minklių yra šiuose bei kitose knygelėse, kurių išleista labai daug. Pažymėkite, kurias esate matę, vartę. Įsivertink. Puikiai skiriu myslę nuo minklės, galiu užminti daug myslių ir minklių. Puiku. Skiriu myslę nuo minklės, žinau nemažai myslių ir minklių. Gerai. Sunku skirti myslę nuo minklės, nepamenu nė vienos. Linkiu sėkmės.